Olibet. Lažybos, lošimo automatai. Sveiki, krepšinio sezonas startuoja šią savaitę, o su juo į eterį grįžta ir laida Ginčas. Siemens arenoje Donatas Urbūnas, Ervinas Kvitkauskas ir aš, Kęstas Rimkus. Mūsų sudėtis keisis, bet temos ne. Jos visada bus apie krepšinį ir šį kartą mūsų tema Lietuvos rinktinės treneris. Arvydas Sabonis turi nemenką galvosūkį, kuo pakeisti Dainio Adomaitį, atsistatydinusi po pasaulio čempionato. Pagrindinių kandidatų įvardinamas Kazys Maksvytis, jau pradėtos derybos su juo. Vyrai, ar Kazys Maksvytis yra tinkamiausias kandidatas treniruoti geriausius Lietuvos krepšininkus? Donatai. Reikia turbūt suprasti, ką reiškia žodis tinkamiausias. Aš manau, kad reikėtų ieškoti žodžio arba kandidato verčiausias ir žiūrėti į kompetenciją, į pasiekimus, į meistriškumą. Bet tarptautinio krepšinio sistema dabar tokia iškrypusi, kad mes negalim turėti geriausių trenerių savo geriausiose nacionalinėse komandose. Ir tai yra labai neteisinga, kad mes net negalim svarstyti apie Šarūną Jasikevičių, nes sezono metu jis negali treniruoti nacionalinės komandos. Aš pabandžiau įsivaizduoti eksperimentinį scenarijų, ką tarkim Arvydas Sabonis galėjo pasakyti Šarui per susitikimą, nes Šaras pats sakė, kad su juo Sabas nori susitikti. Tai galbūt pasiūlyti treniruoti rinktinę tik tais čempionato metu, o per langus galbūt savo trenerių štabą pastatyti, kurie prižiūrėtų komandą, kurie galbūt ruoštų. Darius Maciulevičius, pavyzdžiui. Bet vėlgi, Darių Maciulevičių turi išsiųsti per Eurolygos rungtynes. Manau, patarėjų Šarui vis tiek tikrai reikia. Taip kad situacija yra komplikuota ir labai liūdna, kad mes negalim rinktis nei Šaro, nei tarkim Kurčio. Aš neįsivaizduoju, kaip jis su Sabu būtų prisėdęs prie vieno stalo, galbūt kitom aplinkybėm, kažkokios šventės proga galbūt susėdė prie stalo. Bet ir ilgai. Ir ilgam. Bet kai mes kalbame apie rinktinės postą, aš nemanau, kad po 2017 metų scenarijus galėtų čia būti kažkokia taikos sutartis, taip kad atmetus visus variantus, kuriuos galbūt būčiau norėjęs matyti vyriausiojo trenerio poste, jeigu mes grįžtam prie Kazio Maksvyčio, aš manau, kad jis nusipelnė šio šanso, jis padarė daugą ir tarkim žiūriu į Kazį Maksvytį ir galvoju, o ką jis dar galėjo įrodyti per tuos metus Neptūne, per viską laimėjęs jaunimo rinktinę, ko dar reikia žmogui, kad jis parodytų, kad va, aš nusipelniau to šanso. Gal titulo? Ar su Neptūnu, kurį Šarūnas Jasikevičius, ar su Neptūnu būtų nugalėjęs, tarkim, Kauno Žalgirį ir Vilniaus Rytą? Aš labai abejoju. Klausimas, ar būtų Šarūnas Jasikevičius, būdamas Neptūno treneriu, 13 kartų nugalėjęs Žalgirį, ką pavyko padaryti Kaziui Maksvyčiui, kas parodo, na, tikrai, kad Kazys iš kartais ir vidutinių žaidėjų ir iš tikrai daug silpnesnės talento komandos sugeba išspausti tikrai maksimumą. Ir jeigu daug kas apeliuodavo, kad ta auksinė karta, čia buvo Valančiūnas ir vos ne vienas išneždavo viską ant savų pečių, tai tikrai ne, buvo ten ir kitų talentingų žaidėjų ir tuo labiau, jeigu mes pažiūrėtumėm apskritai 92 metų tą visą grupę, kas augo Europoje, tai tikrai išaugo labai labai rimtų žaidėjų, Eurolygos lygio žaidėjų ir jie, na, tas pats Westermanas ar ne, vedė prancūzus į priekį, tas pats Stupanas žaidė toje komandoje, tai tikrai nebuvo, kad, tarkim, jie pataikė tiesiog į tą laikotarpį, kai lietuviai buvo kažkokie tai labai... Taip, bet vienas auksas laimėtas ir be Jono Valančiūno. Taip, ir vienas auksas Slovenijoje be Jono Valančiūno, ten, aišku, buvo ir sėkmės faktoriai, vardinkime taip, bet aš kažkiek tai gal paapeliuodamas Donatui pasakysiu, kad, na, ne visada gyvenime viskas vyksta idealiai, ar ne? Ir tie treneriai Šarūnas Jasikevičius, Rimas Kurtnaitis šiuo metu turi darbus. Ir aš asmeniškai nesu fanas, kai treneris užima dvi kėdes su vienu užpakaliu. Taip, gerai, bet pamodeliuojam situaciją tada, kodėl Arvydas Sabonis paskelbęs, kad pradėtos derybos su Kaziu Maksvyčiu, Kazys Maksvytis pripažino, kad jisai gavo pasiūlymą, Arvydas Sabonis skambina ir Šarūnui Jasikevičiui. Ar tai nėra toksai dvigubas žaidimas, ar neturėtų būti iš pradžių pokalbį su Šarūnu Jasikevičiu, gali, tada mes kalbame su kitu kandidatu. Kaip suprast tokią situaciją? Aš manau, kad vizija galbūt sužinoti trenerio, sužinoti atsakymus, ar tiesiog tas treneris nori galbūt treniruoti, tai aš nematau problemų, aš nemanau, kad klube ar ne kažkokiam tai atsilaisvina ten žaidėjo ar trenerių vieta ir klubas veda darybas tik su vienu kandidatu. Tai tikrai taip nebūna, manau, dažniausiai būna daug kandidatų ir su jais kalbamas, deramasi kaip ir NBA ar ne? Paimkim pavyzdį, draftai, ar ne, vyksta, tai kiek žaidėjų pereina per vieną klubą po 15, ten pokalbių įvairiausių, kaip ir, na, bet kuriame darbe turbūt irgi tu nepasikvieti vieno kandidato ir netiduodi jam darbą, tai man čia normalus procesas. Aš manau net, kad čia geras Sabonio žingsnis, reikia kalbėti su geriausiu įmanomu specialistu, nes gerai, galbūt ne dabar, bet galbūt reikės sėsti prie tų derybų po 3-4 metų ir reikia parodyti geriausiam įmanomam variantui dėmesį ir kas ten žino, gal Šaras kažkur jau jam gimė, yra ta krislelė, vat aš noriu treniruoti rinktinę ir gal aš kažką sugalvočiau, kodėl nepabandžius pabrainstorminti šio klausimo ir galbūt rasti kažkokį optimalų scenarijų. Kaip jūs iš vis įsivaizduojat, Šaras, kada ateitų tas tinkamas laikas, kada jis jau galėtų treniruoti rinktinę? Nes, nu, pavyzdžiui, atrodo Žozė Murinjo, ar ne? Taip. Portugalas, kuris niekada nėra treniravęs Portugalijos rinktinės, jis treniruoja garsus klubus, bet jam dabar 56 metai ir... Bet jis daug kartų sakė, kad treniruos tada, kai atsibos jam klubinis futbolas, jeigu čia apie Žozę Murinjo. Tai aš manau, panašiai situacija kažkiek ir Šaro, bet aš irgi nesu fanas, kai labai jauni treneriai jau eina į rinktinių kelią. Jeigu tu dar bandai derinti, bet šiuo atveju mes, kaip ir Donatas puikiai pasakė, kad labai sunku būtų suderinti Eurolygos trenerių į darbą rinktinį, ar ne? Tai jeigu tu bandai derinti, galbūt tada dar viskas ok, bet iš kitos pusės jaunam treneriui aš manau, kad čia yra ėjimas žemyn, imti rinktinį ir susitelkti tik ties ją, nes na, tu neturi kasdienio darbo ir tu turi tik tai labai nedidelį kiekį rungtynių, per kurias tu gali patikrinti savo idėjas, galų gale dirbti su komanda ir plėsti savo tas žinias kasdieninėme tame darbe. Ir man tas neimponuoja asmeniškai. Maksvytis pasirengęs užsėsti dvi kėdės. Vėlgi jaunas treneris, iššūkis tiek Parmos klubas, kuris privalo patekti į ketvirtfinalį, kad turbūt kad išsaugotų darbą Kazys Maksvytis VTB lygos komandoje ir be abejo olimpinės žaidynės didžiulė užduotis ir na, nepatekus kuris treneris nori būti tuo pirmuoju, kuris neatvedė Lietuvos rinktinės olimpinės žaidynės, ar ne? Aš manau, kad Kaziui Maksvyčiui yra gerai tai, kad jo rungtynių skaičius visą sezono metu bus labai nedidelis, tai bus berods 24-26 rungtynės tik tai VTB lygoje ir dėl to jis turės to pakankamai laiko. Ko gero ir... Plus VTB lyga daro pauzes FIBA langų metu. Taip, jisai turės laiko ir stebėti, kažkiek analizuoti kandidatų žaidimą ir išvykti į vasario mėnesio langą ir vasarą be abejo irgi turėtų būti laisva. Šiaip, kas dar gerai, man atrodo, vienas iš didžiųjų Maksvyčio pliusų, kad ta vat, jaunoji karta, kurią jisai treniravo... Dabar yra beveik branduolys, ar ne? Yra branduolys. Ateinantis toks. Ir jie teigiamai, kiek girdėjau, teigiamai pozityviai žiūri šio trenerio ateimą, kiti galbūt rinktinės senbuviai jo nepažįsta, nėra susidūrę, jam gal yra daugiau klausimų. Bet Kazys Maksvytis yra tas, kuris mokosi, yra inovatyvus, modernus treneris, galbūt čia jo yra pranašumas prieš kai kuriuos vyresnius kandidatus. Ir šioje situacijoje tikriausiai, kad tai yra tinkamiausias kandidatas. Man dar Kazys turi labai vieną didžiulį pliusą, kad tai yra toksai treneris, kuris sugeba perteikti gerą labai emociją. Aišku, Lietuvos rinktinėje dažniausiai ta atmosfera visada būna gera, bet na, vis tiek klube tu gali daugiau muštruoti, ar ne, krepšininkus, kurie gauna atlyginimą, tu žinai, kad tu galbūt, jeigu tas krepšininkas ir nedirba taip, kaip tu nori, ar neduoda tau rezultato aikštelė, tu gali jį atleisti, ar ne. Rinktinėje yra kitaip, rinktinėje tu atvažiuoji, tu supranti, kad tie žaidėjai aukojo vasarą ir tu turi kažkiek tai ir tokią gerą pozityvę emociją perteikti ir kiek yra tikrai tekę girdėti iš Kazio Maksvyčio auklėtinių, tiek ir klube, tiek ir toje auksinėje rinktinėje ir kitų žaidėjų, tai visi tikrai labai pozityviai apie tai atsiliepia, kad jis toksai yra geras psichologas, geras ir draugas tuo pačiu, bet turi ir tą tokią, gali paimti kumšti, kai reikia. Labai žmogiškas. Suvaldai sunkius charakterius. Taip. Broliai Lavrinovičiai tikrai nėra perliukas, jiems atrodo linksmieji, juokingi, viskas tvarkoja. Treniruotėse yra būtinis gyvenimas ir jis sudėtingas. Simas Galdikas irgi nėra perliukas. Ir kasdieninis gyvenimas svarbiausia. Ir rutina. Maksvytis sugeba toje rutinoje atrasti kalbą su visais žaidėjais. Ar tai būtų pats maloniausias žaidėjas, ar pats sudėtingiausias charakteris. Todėl Donatas Motiejunas galbūt grįžti į nacionalinę komandą. Ir Kazys turi visą tą paketą. Jisai iš mažiau talentingos komandos sugeba su mažesnio talento komanda nugalėti stipresnius, turtingesnius varžovus. Jis randa bendrą kalbą, ar tai būtų jaunas ar vyresnis žaidėjas. Kokie jo minusai? Man pirmiausia galva šauna tai, kad jisai nėra dalyvavęs didžiosiuose varžybose, nei pasaulio čempionatuose. Okay, Eurolygos vienas sezonas buvo. Minusas, aš sakyčiau, tas didžiulis spaudimas ir pirmą kartą išbandyti save irgi. Tu dabar bandai save naujoje aplinkoje. Jeigu Kazys būtų likęs Neptūne, tai aš beveik nematyčiau minusų, bet dabar, kai tu bandai pradėti tą legionieriaus karjerą ir vėl eiti visiškai į kitokią aplinką, matyti naują krepšinį ir dar užsikrauti savo ant sprando dar vieną bėdą, kuri kartais, na, kaip sakė Dainio Adomaitis, kokios kuros reikia rinktinės treneriui ir ypač, kaip Donatas paminėjo, prieš olimpiadą, prieš patį svarbiausią. Nepasiruošytų jai, nes tu nežinoji, kad atsilaisvins postas, tu jau treniruoji klubą ir spalį gauni treniruoti Lietuvos rinktinę. Atsakymas Atsakant į tavo pirminį klausimą, Kęstai, tai aš sakyčiau, kad pagrindinis ir geriausias ir tinkamiausias galbūt kandidatas tam olimpiniam ciklui užbaigti būtų Jonas Kazlauskas, bet mes suprantame, jis pats atsisakė, bet čia mano akimis buvo geriausia opcija, nes žmogus, kuris jau turi tokią skūrą, kad jo tikrai jau niekas nepaveiks ir jeigu ir kažkas nepavyktų ar ne, tai nebūtų, na, tai treneriui jau nieko nekainuotų, nes jis jau savo viską įrodęs. O Kaziui Maksvyčiui tie metai, ta nesėkmė, tas, įvardinkim, jeigu neįvyktų patekimas į olimpinės žaidynės, na, jam smarkiai kirstų per reputaciją, kuri yra dabar labai gera jo Lietuvoje. Dar kas įdomu, kad jeigu atsuktume dar labiau laiką atgal, kiek žinau, Lietuvos krepšinio federacija dar svarstė ir galimybę pabandyti perkalbėti Dainio Adomaitį, kai jisai taip nelaukė čempionato pabaigos, atvirai prabilo apie tai, kad rezultatas nepasiektas, aš išeinu, bet galvoju, kad tai turbūt Bergždžias atvejis nuo pat pradžių. Dainius Adomaitis pagal savo charakterį netrodė panašus į tokį vyrą, į tuos politikus, kurie, sakykime, pažada pasitraukti pralaimėjimą atžvilgiu, bet to nepadaro. Manau, kad ne, Dainius Adomaitis netoks žmogus, kurį taip lengva palenkti. Jeigu jis jau nusprendė, tai yra viskas labai principingas savo žodžio besilaikantis žmogus, bet Ervinojo mintis man patinka, nes manau, kad tam trumpam žaidiniam laikotarpiui patekti į olimpinės žaidynės per atranką, kurioje gali būti sunkus varžovai, reikia patyrusio, tam karštam momentui pasiruošusio trenerio, su griežta ranka, vienaip ar kitaip tas žaidėjų suvaldymas labai padeda tokioj sunkioj situacijai ir aš labai... Ir toks pragmatiškas žaidimas, bet duodantis rezultatą, ar ne? To dabar reikia svarbiausia. Tai gal jūs kalbate apie Kęstutį Kemzūrą? Dar vienas variantas, kuris yra taip, netgi perėjęs per tą olimpinės atrankos turnyrą. Yra logikos, bet aš šiuo atveju pasitikėčiau turbūt labiau Jonu Kazlausku ir dėl ko Kaziui nepalanku galbūt būtų mestis į tą gaisrą dabar, taip kad, okei, tarkim, Jonas Kazlauskas sudega, nepatenka rinktinė olimpinės žaidynės, ateina naujas treneris, atverti naują baltą lapą, pradeda naują ciklą. Kaip Kaziui Maksvyčiui rasti bendrą kalbą su tais pačiais žaidėjais, su kitais žaidėjais, su ateities lyderiais, kai tu jau sudegiai, lyg ir nuvyliai tautą, galbūt nuvyliai žaidėjus ir dabar tu turi viską pradėti nuo nulio, ateis to labiau nauja Lietuvos krepšinio federacijos valdžia, taip kad yra daug tokių sunkumų, kurių pridarė iš tikrųjų Dainius Adomaitis, palikė šį postą, aš tikrai netikėjau, kad jis atsistatydins nepriklausomai nuo rezultato Kinijoje. Dar vienas niuansas yra, kad na, jeigu dabar jau lieka mažiau šiek tiek negu metai iki olimpinės atrankos turnyro ir galbūt jeigu Kazys ateina su naujomis idėjomis ir nori atsisakyti kažko iš tų senbuvių, kurie vežė daug metų ant savo pečių rinktinę. Ir irgi tu atsisakai kažkurio vieno, galbūt Mačiulio, galbūt Jankūno, kurie neturėjo kažkokio labai įspūdingo pasaulio čempionato. Ir jeigu viskas gerai, tai taip, tau visi ploja, bet kas bus jeigu, na, ir tas scenarius turbūt. Labai įdomi federacijos vizija. Kas atsitiktų, jeigu po lango vasarį, po olimpinio atrankos turnyro, olimpiniam atrankos turnyre mes sudegtume, ar tas pats treneris ir tęstų tos darbus? Viskas, manau, priklausys nuo rezultato ir žaidimo kokybės. Labai sunku vertinti įvykius metus į priekį. Tikriausiai, juo labiau, kad olimpinės atrankos turnyras bus žaibiškas, labai trumpas. Matysime, Lietuvos krepšinio federacija oficialiai turėtų rinkti trenerį, tvirtinti į lapkričio mėnesį, laiko liko nedaug. Lauksime atsakymų iš Kazio Maksvyčio ir Arvydo Sabonio.